Sveiki visi, vandens mėgėjai ir mylėtojai. Šiandien turime gruodžio 2 dieną, į objektą atvažiavom 8 ryto, 8:15 kažkur tai. Kol duobės įsikasėm, 9 ryto pradėjom darbus, tai vanduo paleistas kaip pusę valandos. Objektas būtų čia Elektrėnai, antras pusėsalis, elektriniečiai žinos. Va, tokie va sodybai, čia Rasai Vaido mamai padarėm gręžinį. O štai va sodybai, čia elektriniečiai žino. Ir situacija tokia. Gavosi grįžinukas lygiai 7,5 metro, buvo gražus labai smėliukas žvirukas, kakavinės spalvos, tai vadai jokias geležies nieko neturi, vanduo pilnai prisivalęs, prileisit, litras pribėga per 4 sekundės, tai čia yra stabilus 900 litrų į valandą ir vanduo labai geros būklės, be geležies, žiūrėkit. Vanduo visiškai prasivalęs, krištolas gražus, švarus, be jokių smiltelių, o čia į seną šulinį už namo. Pasėmiau vandenį, matot, koksai rudas. Ir pasėmiau vandenį, tai buvo dar driežai. Dar buvo driežai. Nu tai va, toksai va rusvas visas vanduo iš šulinio, tai gerti neįmanoma. Čia gavosi pagalba žmonėm, nes mama Rasa turi neįgalų Vaidą sūnų, psichinę negalią turinti. Tai va šlapinasi ir tuštinasi į lovą, dabar retai išeina į lauką. Tai va padarėm tokį grįžinuką. Žmonėm pagalba pavasarį, suleisim 2 šulinės žiedus, ten bus hidroforas, nusamdysim mini ekskavatorių, prakas tranšėją. Jeigu parodysiu, ten yra įvadas, prie namo jau paliktas. Va, nu, daug metų mes pažįstam šią moterį ir prieš 3 metus parodysiu vietą, kur esam bandę gręžtis prie pat įvado namo. Bet čia akmenų sluoksnis buvo ir negalėjom prasigręžti, o čia va yra įvadas, va. 32 diametro vamzdis paliktas į namą vestis. Va, ir va šitoje vietoje gręžėmės, vandens nebuvo prieš 3 metus ir vasarą pas jūs atvažiavau, sako Rasa, gal pabandom Donatai dar kitoje vietoje. Tai va pasirinkom dabar arčiau ežerą ir va 7,5 metro gavosi puikus gręžinys. O čia va senas šulinys. Su driežais vanduo, tragiškas būklės. Lygiai 5 metrų šulinys, vanduo ant dugno. Vandens labai mažai, tai vat, padėjom žmonėm, ko galėjom iš tikrųjų. Nu, tikėjau, kad ten bus vanduo. Visai kitas gruntas buvo, nuo pat žemės paviršiaus, su benzininiu grąžtu prasigrėžėm, gavosi, nu, mes iki 2,70 gylio prasigrėžėm, o pamatavom vandens statinį lygį dabar grįžinį, 3,20 nuo žemės paviršiaus slūkso vanduo. Tai vat virš 4 metrų, 4,30 vandens stulpas grįžinį stovi. Nu, tai va, ir atvažiuojam su džipuku prie kabelę, prasitempė kabelius, grįžimo proceso vanduo reikalingas, tai ėmėm vandenį iš pačio ežero, prasitempėm 2 gaisrinės žarnas. Va, ir su ežero lygiu nieko bendro neturi gruntinis vanduo. 3,20, o čia perkitimas, nu, maksimum 2 metrai nuo ežero pačio. O taip atrodo. Tai va pavasarį įkasim 2 šulinės žiedus, pajungsim hidroforą, prakasim tranšėją ir tenai jau pajungsim. O viduj ten jau santechninė dalis, tai ten jau mes to neusiemam, tai žmonės jau patys tenai toliau organizuosis. O antras pusėsalis, labai graži diena, šilta tokia visas dar savaitė šita. O, fainas gavosi grįžinukas, tikrai stabiliai bėga, nepulsuoja, viskas liuks, gražus labai. Gruntas, visą laiką buvo smėlis, žvyro tokie tarpsluoksniai, vėl smėliukas. Tai va, užkėsim šitas 2 duobes, užpilsim gręžinio šaktą. Ten vanduo slūksta 3,20 gylė, tik dabar nesimato. Irgi gręžinio šaktą užpilsim, kad koks kurmis neįkristų. Ir viskas, ir dabar užkonservuosim visą žiemą. Taip, 1,5 metro gręžinio vamzdis bus išlindęs visą žiemą, o jau pavasarį jau padėsim prasivesti jau vandentikį į patį namą. Ir jeigu kažkas turit patalinių, koldrų kažkokių tai plėdų, tai žino, čia elektriniečiai, antras pusėsalis, Rasai, tai mamai atvežkit, jeigu turit kažką, jeigu negaila. Aš irgi, jau motiną savo skambinau, tai sakė, supakuos, šiandien reikės nuvežti, nes žmogus dabar visai mažai į lauką išeina, pampersų nesideda, nenori, tai va, toks vargas. Mamai vienai vyro nėra, tik tai su sūnum gyvena. Nu tai matot, viskas liuks, kai sakau, tik tai geriem žmonėm būna vanduo. Tai
Mama Rasa vadinasi geras žmogus. Ir geras vanduo be geležies. Viskas super. Tai ką, tada visiems geros dienos ir gero vandens iki.